Čia jau didesnės nelaimės negali būti, kaip šita. Va, jeigu Ukrainoje taip darosi, o čia pas mus taikos metas. Sūnus mamą užmuštai. Tai ta moteris buvo jūsų pusėserė? Tikra pusėserė. Na ir kaipgi taip atsitiko, kad sūnus nesutarė su mama? Nežinau, nieko, gal sūnus biškai ligotas buvo, aš nežinau konkursiai nieko. Tai va, tokie dalykai čia, nesinori nieko neišnekėti, baisu. Tai sužinojot ir atvykot pareikšti užuojautą ir vyrui? Ne, atvykom todėl, kad su žmona atvykom padėti, dabar čia kraujo valo, nes visur labai daug kraujo. Kaip vyras jaučiasi, jis įkrado? Nu, tai dantistas, jis jį gal pažįsta. Nu, prastai labai jaučiasi. Ką čia kalbėt, čia nėra pavyzdžių tokių. Bet pasakyti. Tai. Ruošėtės dabar jau kaip ir laidotuvėms? Tai dar bus ekspertizė, dar kol nustatys jo, kodėl jis tai padarė, kažką ir smegenis. O jūs pats kaip jaučiatės? Nu, prasto, kol iš minčių neišėjome. Artimi giminės, ar viskas.